Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki žinių radio klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien kalbėsime su Robertu Blaškevič, filologu, vertėju, kuris yra Lenkų tautinės mažumos atstovas, tad gilinsimės į šią tautinę mažumą. Na, o Robertas po mokyklos baigimo metu studijavo dar Varšuvos universitete, tačiau nusprendė rinkti studijas Vilniuje ir, kaip suprantu, dabar ir iki šiol dar dirba vertėjo. Apie tai ir pasikalbėsim. Sveiki, Robertai. Sveiki, labą dieną, Aistė. Tai dirbat vertėjų vis dar? Taip, visą laiką dirbu vertėjų. Šiaip jau 8 metai, kaip vykdau šią veiklą sėkmingai. Bet jūs pataikėt į tą laiką jau, kai buvo internetas vertėjų darbe. Taip, esu jau interneto amžiaus vertėjas ir tikrai neįsivaizduoju, kaip kolegos dirbo prieš mane be interneto, nes tai tiesa labai patogus įrankis palengvinantis darbą, nors kita vertus visien ta veikla reikalauja žinių ir turi savo specifiką. Na, žinoma, jeigu ypač vertinę tekstą, kur turi daugiau laiko, tarkim, gyvą kalbą, tai yra sunku pasinaudoti internetu ir ko gero net nelabai priimtina. Jeigu kalbame apie vertimą gyvą, sakykime, konferencinį, taip vadinamą, tai žinoma, galima savo pasilengvinti darbą, nes visada tu esi atskirtas nuo kalbėtojų, kažkokiu būdu esi uždarytas savo narvelėje tokiam. Tai nėra kliučių, sakykime, pasistatyti savo kompiuterį. Ir visados, sakykime, paieškoti kažko tos temos, jeigu kažko trūksta, bent jau žinai, esi pažinęs su specifika, apie ką bus kalbėtojai, tai žinoma, galima ir taip pat greitai ekspromptu pasiruošti. Mhm. Bet jeigu, pavyzdžiui, gyvai kalbi su kažkuo ir tuo metu stovi šalia 2 žmonių, kuriems reikia padėti, arba, tarkim, laidoj pas mus yra tai buvę, kad sėdi vertėjas, užsienio atstovas, koks nors ir lietuvis reikia išversti. Tai sudėtinga, sudėtinga. Tada aktyvizuoji visus savo smegenų pusrutulius, antrą, gal ir trečią, jeigu geras vertėjas esi ir improvizuoji. Gerai, pasigilinkim į jūsų šeimą, jūs esat kilęs iš mokytojų šeimos, tiesa? Taip, esu kilęs iš mokytojų šeimos ir šiais metais, prieš savaitę atsiėmiau taip pat diplomą Vytauto didžiojo universiteto, įgijau jame taip pat pedagogo specialybę. Tai jau esu trečios kartos atstovas mūsų šeimoje, kuris galbūt dar nėra praktikuojantis mokytojas, bet jau turi tam teisę. Taip. O sakykit, kodėl pedagogo kelią renkatės ir nenutraukėt šitos dinastijos? Tikrai labai geras ir sudėtingas ganėtinai klausimas, nes niekados nesvajojau būti pedagogu, nes mačiau, kaip sakant, tą visą kasdienybę. Ir tai yra tikrai sunkus ir ganėtinai nedėkingas darbas, jeigu stebėti taip pat, sakykime, mūsų visuomenės reakciją į mokytojų protestus, kai jie, sakykime, reikalauja kažkokių teisių, nes negalima, kaip sakant, mokytojams užkrauti vien tik tai prievolių. Bet galbūt brestant su amžium ateina toks poreikis, kad nori vis dėlto, kame yra prasmė to gyvenimo, perteikti savo patirtį, žinias, ugdyti jaunąją kartą. Tai taip pat pats turiu vaikų ir jiems augant kažkaip pagalvojau, kad visai nieko prieš, esu įgyti pedagogo specialybę, tuo pačiu, kad tai buvo susiję tuo, kad dar tobulinau savo filologinius įgūdžius, nes nusprendžiau, kad vis dėlto reikia dar sykį pastudijuoti lenkų kalbą. Tai vat, ir dabar tiesiog turiu tą teisę ir visados galėsiu ją pasinaudoti. O kokio dalyko, kokios disciplinos mokytumėt? Lenkų kalbos? Lenkų kalbos. Esat filologas, lenkų kalba jums artima. Ir kalbant apie jūsų giminę, jeigu jūs norit dalintis tokią informaciją, tai kaip jūsų giminė atsirado Lietuvoje? Nes jūsų vardas ir pavardė, net ir susirašinėjant elektroniniu paštu, yra parašyta Robert Blaškevič.
lenkiškai, taip. Ne su lietuvintai. Tai stipri šaknis išlikus. Stipri šaknis, bet mes susirašinėjom viena iš mano pašto dėžučių, kur yra būtent lenkiška. Turi ir lietuviška. Tai apie kilmę sunku kažką pasakyti, nes tiesą sakant, kol kas nesigilinau į tai, nors mano sūnus jau užduoda man tokius klausimus. Tai galbūt kartu su juo arba jį paskatinti jau paieškoti to ir tą progą pats kažką daugiau sužinosiu. Bet jeigu taip iš karto sakyti, tai nesu kažkoks grynakraujis lenkas, nes sudėtinga taip pat kalbėti apie kažkokias ten tokias kilmes grinas, nes mano mama yra lietuvė. Ji yra kilusi nuo iš Švenčionių krašto. Jos tėvai, nuo mano seneliai. O tėvo pusės... Iš tėvo pusės, tai mano senelė atsikraustė čia link Vilniaus arčiau netoli, tiesą sakant, nes irgi gyveno anksčiau prie Ašmenos, tai dabartinėje Baltarusijoje, bet tai tiesioji linijoje, tai nežinau, čia kiek, 30 km, tiesiog patraukė arčiau Vilniaus ir čia apsistoja. Tai va, o mano tėvai tada jau susipažino Vilniaus universitete studijų metu ir esu iš tokios maišytos, sakykim, šeimos, nors sąmoningai galima būtų taip sakyti, kad pasirinkau labiau tą lenkiškąją pusę negu lietuvišką. O kodėl? Sunkus klausimas. Sunkus klausimas, nes tą pasirinkimą aš padariau, kai man buvo, na, sakykim, dar buvau paauglys. Bet buvau taip sužavėtas lenkų literatūros, galbūt taip sakykim, nes skaičiau labai daug knygų. Būdamas vaikas, kėliausi ryte, skaičiau, užmigdavau kartu su knygomis taip pat. Ir kai perskaičiau viską, kas buvo lietuviškai, namie pradėjau skaityti lenkiškai. Lenkiškai buvo dar daugiau knygų ir dar didesnė įvairovė. Tiek vertimai buvo geresni galbūt, nors po to pramokau taip pat rusų kalbą ir ganėtinai daug literatūros perskaičiau rusų kalbą jau. Vėlgi, to dar nežinodamas, bet atkreipdamas dėmesį į vertimo kokybę, nors aš tada to nežinojau, bet man labiau, pavyzdžiui, patiko, jeigu turėjau pasirinkimą neskambančią knygą lietuviškai, kuri kažkaip, nežinau kodėl, bet rusiškai skambėjo geriau. Aš skaičiau rusiškai. Vertimo kokybė jau nuo pat mažų dienų jums buvo svarbi. Matyti ir nustatė tam tikrą kryptį pasąmonėje kažkur, ar ne? Ir kalbant apie jūsų namus, jūs kalbėdavot lietuviškai ir lenkiškai namuose? Aš lyg šiol su mama kalbu lietuviškai, su tėvu kalbu lenkiškai. Atskirai? Šitaip taip, arba vienai... kartu mes galim kalbėti lietuviškai arba lenkiškai. Tai... O kaip tai vyksta? Išeinam sakinyje ir lietuviškai ir lenkiškai pasakyti, ką nors? Ne, šiaip baigėti kalbos kokybę reikia palaikyti, tai sakykim, kalbėti tokių visiškų mišrių žargonų, tai ne. Arba lietuviškai, arba lenkiškai. Taip, iš tiesų, aš jūs iš Vilniaus, kaip suprantu, Vilniuje, jūs tėvai atvažiavę į Vilnių, jūs jau gimėte Vilniuje, aš irgi gimiau Vilniuje ir turiu ne vieną draugą, kuris yra lenkas, rusas arba baltarusis, tai viena geriausių draugių iki šiol, jos mama kalba tik tai baltarusiškai ir labai įdomus dalykas, kai mes susirenkam kartu, tai išeina taip, kad kalbam su ja rusiškai, baltarusiškai, jinai pristaiko kažkiek, o mes visi lietuviškai, jį supranta, bet kalba pati baltarusiškai, tai panašus variantas. Mano mama taip pat kalba lenkiškai, labai gerai. Taip. O tėtis? Tai tėtis puikiai kalba lietuviškai. A, supratau. Jūs visi, žodžiu, pedagogų šeima, kalba labai artimas dalykas ir jūs nevengiat palaviruoti šiek tiek. Tėvai yra matematikai šiaip. Aha. Tai aš vienintelis toks nukrypau link kalbų. Iš pedagoginės pusės tai netoli ir nukrypot, ar ne? Jeigu kalbant apie mokytojavimą. Ir jūs pats studijavot kurį laiką Varšuvos universitete. Taip, tikra tiesa. Ir grįžot čia į Vilnių. Kodėl grįžot? Taip pat buvau jaunas dar tada, nes tai buvo mano pirmos studijos, galbūt labiau lengvabūdiškas. Tiesiog nusprendžiau, kad Lietuvoje man vis dėlto labiau patinka gyventi negu gyventi Varšuvoje, nors po to galbūt porą sykių galima buvo to gailėtis, bet
dabartinėje perspektyvoje manau, kad tai buvo geras pasirinkimas. Vis dėlto Lietuva tai yra puikiai. Širdy. Lietuva yra širdy ir čia yra geriausia. O sakot, kad porą kartų buvo galima rasti, ko gailėtis, ar ne? Kokiais atvejais pasijaukstat Varšuvos? Gyvenimo nežinau, ten? Varšuva vis dėlto tai yra, na, mes Lietuvoje gyvename tokiame ramiame krašte, tikrai ganėtinai užkampis pasaulio, Europos net iš dalies. Varšuva vis dėlto yra didmestis ir ten liko kažkokių draugų pažįstamų, visien malonu ten nuvažiuoti, nors vėlgi, taip, ar ten galima būtų ilgiau apsistoti ir gyventi vėl, į tą klausimą sunku atsakyti. Bet jaunam žmogui matyti didmestis labiau malonus dalykas, nei kad užkampis. Žinoma, ir aš manau, kad visiems reikėtų išvažiuoti iš Lietuvos, pagyventi kažkur kitur, o tada grįžti. O tada būtinai šitą pabrėžimą. Ir džiaugtis to, kur mes esame. Ir taigi jūs studijavote, aš kaip suprantu, tą patį ten ir čia? Ar šiek tiek? Truputį skyrėsi, nes ten turėjau kitą pakraipą, nors tiesą sakant, aš tų studijų nebaigiau. Netyčia taip visiškai, bet tai buvo susiję labiau su kultūra, kultūros antropologijos studijos ir o šiuo atveju čia pasirinkau jau pedagoginę pakraipą. Būtent pedagoginę pakraipą. Ir lenkų kalba, ar galima taip sakyti, kad būtent nuo knygų, kai jūs pradėjot skaityti lenkiškai, strigo, kad, pavyzdžiui, kodėl ne lietuvių filologija? Na, dabar, jeigu klausėte manęs kaip vertėjo, tikrai, kodėlgi ne? Taip. Kodėlgi ne lietuvių filologija, bet aš į tą klausimą užbėgdamas iš karto atsakysiu, kad savo profesinius gebėjimus tobulinti taip pat siekiu ir įstojau magistratūros studijas į lingvistiką ir tai dabar bus visiškai lietuvių kalba. Tai žodžiu netmeta, tiesiog laiko klausimas, ar taip, ne, kada įvaldysit? Bus antrų metų ir galima bus pasakyti, kad esu visiškas profesionalas tiek lenkų, tiek lietuvių kalboje. Štai taip. Dar, Robertai, išsiaiškinkim, kaip yra su vertimu, kadangi jūs esate vertėjas, tai ar lengviau iš lenkų į lietuvių versti, ar iš lietuvių lenkų? O gal jokio skirtumo? Man nėra jokio skirtumo. Nors pastebėjau, vis dėlto man labiau patinka versti į lietuvių kalbą. Galėtumėt priežastį kažkokią įvardinti? Grinai techninė priežastis. Lenkų kalba yra puikiai graži, bet jinai sakykime, yra didesnė. Šiuo techniniu atžvilgiu visados lenkiškas tekstas bus ilgesnis negu lietuviškas. Tai tokiu profesiniu požiūriu, net verčiant tekstą į lietuvių kalbą, tu bent jau sutaupai laiko maigydamas mygtukus kompiuterio, nes surinki mažiau teksto. Pavyzdžiui, jeigu tai kalbame apie rašytinį vertimą raštu. Ir taip pat tas pats galioja taip pat vertime žodžiu, nes tą pačią mintį lietuviškai galima išversti ir suskleisti labiau glaustai nei lenkiškai. Lakoniškesnė kalba tai? Lakoniškesnė, taip, sakykim taip. Ir galbūt, na, to perdėto, nežinau, pušnumo. Šiaip lenkų kalbos net ir žodžiai, kurie yra ganėtinai ilgesni negu lietuviški, tiesiog. Taip, iš ties, jeigu reikia paskaityti, ką nors arba kokią pavardę, kai buvo Lenkijos prezidento rinkimai, tai irgi reikėjo priprasti, kol akis ir mintys pagauna tuos žodžius, nėra taip jau lengva. Nors išrinktoje Lenkijos prezidento pavardė yra visiškai trumpa taip. Ir paprasta. Tai šiuo atveju visai pasisekė, kai reikia sakyti jo pavardę, o kalbant taip pat apie jūsų vaikus, ar jūs savo vaikus mokote lenkiškai? Mano vaikai eina į Lenkų mokyklą Vilniuje. Tai buvo, na, šiaip nekilo klausimų, natūralus pasirinkimas tiesiog, nes mano žmona taip pat yra, na, Lenkė, sakykime, šiuo atveju, ne tokia kaip aš, tikrai Lenkė, bet aišku, žinoma, irgi kilusi iš Vilniaus. Tai tiesiog nesvarstėm kažkokių kitų galimybių, vaikai eina į lenkišką mokyklą. Kodėl yra taip svarbu išlaikyti savo tautinę tapatybę? Nes atrodo, gerai, gyvename čia, ar ne, Lietuvoje, tai asimiliuokimės ir viskas, ir susitaikykim, pamirškim kažkokias tai šaknis,
prisitaikykim prie Lietuvos daugumos ir viskas. Kodėl svarbu išlaikyti? Aš manau, įvairovė yra labai svarbi, nes jeigu viskas būtų asimiliuota, suvesta į vieną, sakykime, tokią paradigmą, tai mes daug ką prarastumėm. Taip pat kaip, pavyzdžiui, vėlgi kalbos požiūriu, tas, pavyzdžiui, lietuviškos tarmės ir bendrinė lietuvių kalba. Taip. Tos tarmės yra, kaip ir, sakykim, truputį gniuždomos. Gal dabar jau pastaraisiais metais, sakyčiau, jos šiek tiek ryškėja ir yra labiau gerbiamos ir paryškinamos, bet išties prieš kokius 5 metus dar tokių ženklų į teigiamą pusę nebuvo. Kalbėkim bendrinę kalbą ir ne kitaip. Taip, bet kaip toks gražu, jeigu tu nuvažiuoji kur nors, nežinau, toliau, į kitą Lietuvos kraštą ir girdi, kai žmonės kalba visai kitaip, tai yra smagu, džiugu. Todėl aš manau, kad lyginimas visko į vieną standartą, tai yra nesiektina. Aš manau, įvairovė yra sveikintina, tai suteikia daugiau galimybių tiek atrasti kažką naujo nepažįstamo tau viduje, nereikia, sakykime, važiuoti į Balio salą, pamatyti kažkokią egzotiką, gali pamatyti egzotiką nuvažiavęs į Medininkus ar į Turgelius ir įsivaizduoti, kad ten gyvena visai kiti žmonės negu kažkur prie Kauno. Įvairovė, žodžiu, skatintina iš jūsų pusės ir kalbant taip pat apie jūs, kai yra tikrai ir jums tekę girdėti, ar pasišaipimą iš Lenkų tautinės mažumos, iš Lenkų kalbos, kažkokį pasityčiamą, pašiepimą. Galbūt kartais tai yra tiesiog pašaržavimas, ar ne? Gal, na, teigiamą prasme. Ar jums pačiam yra tekę per gyvenimą būti užkabintam kažkokiu tai būdu, vien dėl to, kad jūs esat Lenkas ir nelabai maloniai galbūt? Ne, tikrai neteko. Tai toks klausimas. Tikrai neteko susidurti, nes nežinau kodėl, bet Lietuva puikus, gražus, tolerantiškas kraštas. Ir sakot, kad tikrai tokių dalykų nėra buvę. O esat girdėję? Jų galėtų būti. Galėtų būti? Aš manau, kad galėtų būti, nes vėlgi išskirkim tą terpę, kur jie dažniausiai pasireiškia. Dažniausiai tai yra tie užgauliojimai anonimiški, jie yra internete. Komentaruose po kažkokiais straipsniais ir, na, tikėti, kaip tas komentatorius tikrai ar tai galvoja ir kaip jis elgtųsi, sakykim, na, jau žmonių tarpėje, akistatoje, tai čia rezultatas labai abejotinas būtų, sakykim, aš manau, tos drąsos ir kažkokie kompleksai galbūt kažkam iškyla, tai jie yra drąsus tik tai būdami anonimiški. Ir vėlgi, kita vertus, na, komentuoja tikrai neįjamai komentuoja žmonės, kurie, na, tai yra marginali grupė, jų nėra daug. Tavo klausimas, ar ten žmonės, kai kada komentuoja, galbūt kokie botai, vadinami, gali būti ir taip. Bet tą botą visien turėjo kažkas sugeneruoti tokiu būdu. Gerai, padarykim pertrauką, po pertraukos grįšim. Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Grįžtam į studiją ir toliau čia kalbame su Lenkų atstovu, Lenkų tautinės mažumos atstovu, kuris yra, kaip jau išsiaiškinom, pusiau lietuvis, nėra taip, kad visiškai iš Lenkijos atvykęs ir čia apsigyvenęs žmogus, gimęs Vilniuje, mama lietuvė, tėtis Lenkas, ir sako, kad Robertas labiau pasirinko tą lenkišką pusę ir taip pat dar šiek tiek apie požiūrį ne tik į Lenkų tautinę mažumą, bet ir į kalbą, Lenkų kalbą Lietuvoje. Vilniaus krašte galbūt taip aiškiau dar būtų. Koks požiūris yra į Lenkų kalbą? Kiek įvertinama, kaip, pavyzdžiui, kas nori mokytis Lenkų kalbą? Ar tai yra didelė dalis žmonių? Ar, pavyzdžiui, jūs turėjote bendrakursių, kurie yra lietuviai, bet mokosi lenkiškai? Ne, bendrakursių tokių neturėjau. Visų pirma, na, šiuo atveju pedagoginės studijos, tai yra būtent jau tikslingai susijusiu su tuo, kad dažniausiai čia kreipiasi žmonės, kurie, na,
turi kažkiek tos lenkų kalbos pagrindų ir nori, na, tokia siekiamybė, sakykime, būtų mokyti po to vaikus tose pačiose lenkų mokyklose Lietuvoje funkcionuojančiose. Bet neabejoju, kad, pavyzdžiui, Vilniaus universitete katedroje tikrai būna studentų, kurie ateina tikslingai lietuviai studijuoti lenkų kalbos. O šiaip, manau, kalba yra nuvertinama, nes tai galbūt, sakykime, tokia svajonė, bet aš manau, kad dar 5-10 metų ir lenkų kalba atsiras lietuvių mokyklose, kaip pasirenkamas dalykas užsienio kalbos papildomos, ir aš manau, na, puikiai galėtų pakeisti rusų kalbą šiuo atveju. O kodėl jūs taip manot, kad gali lenkų kalba šitaip smarkiai įsitvirtinti mūsų švietimo sistemą ir būti kaip pasirenkamasis dalykas? Nesakau, kad jinai labai stipriai įsitvirtins. Na, čia man atrodo jau stipriau, jeigu pasirenkamasis dalykas. Bet jeigu būtų dalykas, tokia būtų galimybė, taip, jinai atsirastų, tai būtų labai sveikintina. Kodėl? Kodėl? Na, o kodėl mes mokomės kitų kalbų? Galų galia tai yra mūsų artimiausias kaimynas. Na, jau neminėsim tų politinių visų aspektų, kad ten strateginis partneris taip toliau, bet mes nesimokom artimiausių kaimynų kalbų, mes mokomės artimiausių kaimynų rusų kalbą. Na, nežinau, man tas kaimynas gal nelabai patinka, aš gal geresnio, labiau simpatiško kaimyno kalbą pasimokyčiau visų pirma, bet prieš porą dienų kalbėjomės tą temą, nes kartais taip pat pasikalbam su bičiuliais. Ir viena pažįstama dirba tokia įdomioje organizacijoje ir susiduria su, na, jaunais žmonėmis, kurie ateina ten dirbti, tai yra šiaip IT truputį susijusiais dalykais. Ir tiesiog, kai jos klausia, 20 kelių metų jaunas vyrukas kažkur, sakykime, iš vakarų Lietuvos, kur galima būtų išmokti lenkų kalbos. Jis tokia graži. Šiaip norėčiau, pavyzdžiui, susipažinti su lenkų literatūra originalo kalba. Ir tai yra lietuvis, kuris visiškai neturėjo prieš tai kažkokių sąsajų su Lenkija. Nu, tai toks klausimas kyla jau, yra tokių žmonių, tai įdomu tiesiog. Kalbant apie kaimynines šalis ir kalbas, esu girdėjus ne vieną nuomonę, ar reikėtų ar nereikėtų mokytis kaimynų kalbų ar ne. Kaip suprantu, jūs už esat, kad reikėtų mokytis ir lenkų, ir latvių galbūt? Žinoma, galbūt ir latvių, švedų pavyzdžiui, kodėlgi ne. Galima netgi ir užjūrių pasižiūrėti, ar ne, šiek tiek toliau. Taip. Aha, būtų įdomu, sakot. Gerai, keliaukim toliau, čia buvo įdomu išgirsti ir plus dar nėra kur išmokti lenkų kalbos, galima taip sakyti. Jeigu iš vakarų Lietuvos, kaip minėjote, yra žmogus, kuris teiraujasi ir neranda, kur galima mokintis. Na, Vilniuje tikrai rastų. Vilniuje taip. Taip, bet toliau už Kauno abejoju. Kalbant apie lenkų bendruomeniškumą, kartais susidaro įspūdis galbūt čia Vilniaus krašte, kad tai yra labai bendruomeniška tautinė mažuma. Ar jūs sutinkat, dalyvaujat lenkų bendruomenės susibūrimuose, tautiniuose dalykuose, šventėse įvairiuose? Taip, dalyvauju, nors nesu labai aktyvus dalyvis. Bet taip, nes visien tie renginiai yra susiję, sakykime, priartina va, to pačias Lenkijos kultūrą. Puikus renginys yra Lenkų kinų savaitė, pavyzdžiui, tai yra nuostabus ir tai nėra skirtas tautiniai mažumais, yra skirtas taip visiems. Taip. Ir būtent tokie renginiai mane labiausiai traukia, kurie nėra būtent uždari, sakykime, orientuoti į pačios tos bendruomenės tarpą, kaip kažkokių ten mažesnių miestelių šokio ansamblių pasirodymai. Tai yra puiku, tai yra gražu, puoselė tradicijas, bet šiuo atveju galbūt manęs nelabai įdomina, nes tiesiog norėčiau, na, su to labiau aukštesnę kultūrą bendrauti. Prie to yra siekimybė prieiti labiau. Nors dabar, žinoma, pasikeitus kažkiek, pavyzdžiui, to paties Lenkų instituto vadovybei, man toks įspūdis, nors, žinoma, visiems situacija sudėtinga, virusai.
tai galbūt tas truputį kultūrinis gyvenimas truputį aprimęs yra, bet kažkas vyksta. O dėl bendruomeniškumo, na tai visos bendruomenės būrėsi. Na, žinot, įvairiai būna, kai kurie labiau įsibarsta, kai kurie susiglaudę smarkiau. Na, sakykime, tą įspūdį stiprina tai, kad gyvenama teritorija gan kompaktiška, atsiprašau, ir visi apibriešta, yra apibriešta, visi yra susibūrę tokiose, sakykime, centruose. Tai yra pastebima ir matoma. Bet sakot, įspūdis tai yra daugiau, nebūtinai, na, tiesiog tradicijos yra palaikomos, susitikimai vyksta, bet, na, nėra taip, kad jeigu jau esi Lenkų tautinės mažumos atstovas, tai tu ten privalai eiti į kiekvieną kultūrinį renginį Šalčininkuose. Žinoma, neprivalai. Bet jeigu ten nieko kito nevyksta ir tau norisi nueiti kažkokį renginį, tai tu, na, eini į tą renginį, kuris vyksta. Ir praėjusiais metais jūs sakėte, kad galbūt metas yra pagalvoti apie veiklą visuomenės labui. Ar spėjot pagalvoti, ar karantinas patrukdė tokias mintis? Tai karantino metu visokiausių minčių dar įdomesnių galėjo kilti, bet, na, vėlgi, nuo tos išsakytos minties bene metai prabėgo. Taip. Gyvenimas nestovi vietoje, kažkas keičiasi, tai kol kas sudėtinga pasakyti, bet vėlgi, kaip minėjau, anksčiau šitame pokalbėje nusprendžiau studijuoti magistrantūroje dar, tai šiuo metu žiūrėsim, kaip rudenį klostysis reikalai, bet skirti dar papildomo laiko veiklai be darbo ir studijų vėlgi bus sudėtinga. O jeigu tai būtų, jeigu taip galėtumėm pasvarstyti hipotetiškai, tai kokia veikla jūs domintų? Ta savanoriška, visuomeniška, kokios krypties veikla? Na, reikėtų dirbti visų pirma tiek savo bendruomenės labui ir na, tai apibendrinant su visais, sakykime, interesais bendriniais. Tai kol kas tikrai, manau, viskas klojasi gerai ir aš į tą dalyką galėčiau įsitraukti, na, kaip savo profesionalas, savo srities, jeigu dabar galima taip sakyti. Taip. Ir skatinti, sakykime, tą dialogą tarp daugumos, mažumos, ieškoti bendrų taškų. Tokia kryptis. Ačiū Jums, Robertai, kad Jūs lankėtės pas mus studijoje. Robertas Blaškevič, filologas, pedagogas ir vertėjas pas mus lankės. Ačiū, viso geriausio. Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.